Aras. Vyriškas, stipraus skonio, natūralus mineralinis vanduo. Dar vienas toks įdomesnis eksponatas šiame muziejuje, tai yra kapsulė, su kuria skrido pirmieji kosmoso gyvūnai. Bandomieji triušiai ir bandomosios žiurkės keliavo į kosmosą, tai buvo pirmieji išsiųsti gyvūnai. Buran energija kompleksas sudaro keletas elementų. Pirmasis – surinkimo cechas. Tai didžiausias pastatas visame kosmodrome. Jo ilgis 240 metrų, plotis 190 metrų, aukštis 60 metrų. Nuo jo kosminiai laivai transportuojami geležinkelio bėgiais. Dvi poros bėgių, tarp kurių atstumas 18 metrų, nutiesti iki bandymo korpuso ir iki starto aikštelės. Erdvėlaivis transportuojamas ant specialios platformos, kurios bendras svoris yra virš 100 tūkstančių tonų. Ją traukia 4 garvežiai. Starto kontrolės pastatai yra už 5 km nuo starto aikštelės, arčiau žmonių nėra. Tai daroma dėl saugumo. Jei starto metu vyktų nenumatytas atvejis, sprogimo banga siektų apie 3 km. Kosminės lenktynės nesibaigė amerikiečiams nusileidus mėnulyje. Jos slapta tęsėsi iki pat Tarybų sąjungos subyrėjimo. Buvo kuriamas daugkartinis kosminis aparatas Buran, turėjęs tapti visapusiškai pranašesniu atsaku į NASA Shuttle. Kompleksas buvo sudarytas iš dviejų skraidančių aparatų. Raketos nešėjos energija ir paties daugkartinio erdvėlaivio Buran. Raketa nešėja, kurios ilgis buvo 60 metrų, o svoris 2400 tonų, turėjo iškelti 100 tonų svorio daugkartinį erdvėlaivį Buran į orbitą. Pirmą kartą tai buvo padaryta 1987 metais. Pirmą kartą buvo paleistas tik Burano maketas, o antrojų skrydžių 1988 metais į orbitą buvo paleistas tikrasis Buranas. Buranas du kartus apskriejo Žemę ir automatiniu režimu nusileido Baikonūro kosmodrome. Skrydis truko 206 minutes. Buranui nusileisti reikėjo milžiniško nusileidimo tako. Plotis 84 metrai, ilgis 4,5 km. Burano leidimosi greitis yra nuo 310 iki 340 km per valandą. Tačiau tai buvo padaryta su didžiuliu rezervu. Pirmo bandymo metu Buranui nuo Žemės palėtimo momento iki sustojimo prireikė 1620 metrų. Pati raketa nešėja energija aprūpinta keturiais, dar ir šiai dienai pačiais galingiausiais pasaulyje raketiniais varikliais RD-170. Viena šių kosminių laivų dabar eksponuojama šalia Baikonūro kosmodromo muziejaus. Tai spaudingo dydžio kosminis aparatas su dviaukšte kabina suprojektuotas taip, kad be pilotų galėtų skraidinti dar iki 6 keleivių. Įskrisdamas į atmosferą, Buranas turėjo atlaikyti milžiniškas iki 1800 laipsnių siekiančias temperatūras. Nuo perkaitimo kosminį laivą saugo specialios termoizoliacinės plytelės, kurias kūrė mokslininkai ir inžinieriai iš Lietuvos. Į kosmosą Buran pakilo tik vieną kartą be piločių automatinių skrydžių. Vėliau žlugus Sovietų Sąjungai programa buvo visiškai sustabdyta. Vienintelį užbaigtą ir į kosmosą pakilusi Buraną sunaikino užgriuvęs angaro stogas.
Pilotuojamo Sojus MS-04 skrydžio į tarptautinę kosminę stotį diena prasideda anksti. Jau 7 ryto prie kosmonautų viešbučio skambant grupės Emblani kūriniui Trava Udoma sutinkami ir išleidimi tarptautinės kosminės stoties nariai. Kosmonautas Fiodoras Jurčinchinas ir astronautas Džekas Fišeris. Graikiškų šaknų turinčiam rusui tai jau yra penktasis skrydis į kosmosą, tuo tarpu amerikiečiui pirmasis. Iš viešbučio astronautai vyksta paskutiniams pasiruošimams prie skrydį į sveikatos patikrai. Iki pat raketos starto visas procedūras bei formalumus praeina ir atsarginė komanda – Randy Bresnikas ir Sergejus Ryazanskiy. Jei patikrinimų metu būtų nustatyta sveikatos sutrikimų vienam iš pagrindinės komandos narių, į tarptautinę kosminę sostį skristo atsarginė komanda. Šį kartą pirmosios komandos sveikata nepriekaištinga, tad astronautai jau su kosmoso kostiumais prieš gausų susirinkusių būrį raportuoja pasirengimą skrydžiui. Saugumo sumetimai stebėti skrydžiai leidžiama iš už maždaug 2 km nuo Gagarino starto aikštelės įrengtos stebėjimo platformos. Iš jo skrydį stebi ir atsarginė astronautų komanda. Laikmačiui skaičiuojant iki starto likusias minutės raketoje atliekamos ir patikrinamos visos paleidimo procedūros bei komandos, išskyrus vienintelę – start. Antros paros kosmodromo Baikonūre rytas ir šiandieną atvykome iš pačio ryto anksti pasižiūrėti, kaip kosmonautai yra išlydimi iš viešbučio į autobusą ir bus vežami į patį kosmodromą. Ir turėtų būti grojama legendinė daina, žinoma iš multifilmo apie Napalauk, apie vilką, apie žalią žolę kosmodroną. Keli šimtai žmonių susirinkę laukia, kol iš kosmonautų viešbučio išeis kosmonautai. Yra tokia sutikimo tradicija. Prieš skrydį 7 berods likus valandom, jos išveža iš viešbučio, veža į kosmodromą, į starto vietą ir pradeda jau paruošinėti raketos startui. Зданиями. Отсюда вон там он рельсы проходят, и утром в 7 утра ракету везут не спеша, с очень маленькой скоростью, впереди идет генеральный конструктор, и ее везут туда на стартовый комплекс, на единичку. Мы сейчас туда поедем. Давали вибрации, на нем испытывали. Буранов же вам сказали несколько было, под разные испытания. И вот на каждом буране испытывали, где вибрацию, где там аэродинамику. И вот этот вибрационный стенд, он, буран ставился, его там начинали приборы трясти, как он действует. Отъем. Prie vietos, kur kosmonautai bus kišami į skafandrus, reikia užsimti vietas, palaukti iki 10 valandos. O kol kas turėsime kelias minutės laiko pasivaikščiot, pasižiūrėti. Čia yra kompleksas energija, kuriame yra kosmonautai parengiami startui. Susirinko daugybė žmonių, laukiam įtampą auga. Jau netrukus turėtų pasirodyti kosmonautai su skafandrais ir atiduoti raportą paskutinį prieš skrydį. Video studija Media Lab. Gyvenk gražiai, mokėk mažai. Eko 2 šiluma. Если вдруг сейчас что-то медики, там медики найдут какое-то отклонение, то снимается.
и дублирующие одевает экипаж. Но, как правило, такого не было. Не, ну это было. Renka kosmonautų šeimos nariai. Sakė, dabar yra paskutinis komisijos susirinkimas, paskutinis medicininis patikrinimas ir bus nuspręsta, ar skris į kosmosą pagrindinis ekipažas, ar vis tik tai siūs dublerius. Pasiruošė abi komandos, aprengs skafandrais ir turėtų čia susodinti autobusus jo pasiruošusius skrydžio aprengtus. Kosmodrome žiaurinis sujudimas, labai sustiprinta apsauga. Praktiškai prie kiekvienos sankryžos, prie kiekvieno objekto stovi po policijos ekipažą. Štai matosi aikštelėje, už manęs yra jau stovi keliasdešimt autobusų. Atvažiavę daug labai stebėtojų žurnalistų iš įvairių pasaulio šalių. Štai čia autobusiukas, matote, užrašas yra NASA. NASA spaudos tarnybos autobusiukas žurnalistų, tikrai labai daug iš viso pasaulio. Man už nugaros yra raketos Sojuz surinkimo ir bandymų angaras. Kaip sakė mūsų lydinti pareigūnė, kad raketa buvo surinkta ir prieš berods 3 dienas buvo nuvežta į starto aikštelę, kur pastatyta. Ir šiandieną iš tenais bus paleidimas. Susirinko daugybė žmonių. Laukiam įtampą auga. Jau netrukus turėtų pasirodyti kosmonautai su skafandrais ir atiduoti raportą paskutinį prieš skrydį. Na štai, raportas duotas sėkmingai. Kosmonautai susėdo į pagrindinį autobusą, pagrindinė grupė, dubleriai susėdo į antrą autobusą, bet jie yra be skafandrų. Ir du autobusai dabar juda link starto aikštelės. Manau, kad mes su visa minia stebėtojų žurnalistų taip pat judėsim link starto aikštelės ir žiūrėsim, kaip jiems seksis toliau. Dar viena įdomi vieta, štai čia yra kosminių laivų Buran surinkimo cechas, čia yra vežimėliai, kuriais būdavo Buranai transportuojami štai į tenais esantį testavimo bokštą. Užbūdavo užkabinamas Buranas ant raketos nešėjos ir būdavo daromas vibracijos testas, ar Buranas nenukris pakeliui. O štai čia žiauriai spūdingas dalykas yra Burano ir raketos nešėjos transportavimo vežimėliai.
šis įspūdingo dydžio renginys veždavo ant viršaus raketą. Tai yra ant dviejų geležinkelio linijų pastatyta mašina, kurią traukdavo du garvežiai. Labai buvo svarbu sinchronizuoti jų darbą, kad konstrukcija nebūtų iškraipyta ar kaip nors pažeidžiama. Поедем мы на самую первую, оттуда, откуда происходит пуск ракеты. Она единичка, первая. А, соответственно, вторая была недалеко находилась, где люди жили. Вот это вот место и жили. Здесь были одни из самых первых землянок. Ну, первые строители у нас жили в землянках. Вот эти дома, они приехали в 56-м году, их привезли. Они были сборно-щитовые, то есть они собираются вот как лего. Их привезли из Семипалатинска. Это первые деревянные, можно сказать, строения на данном полигоне. А вот мы сейчас находимся и построили два домика. Один домик для Сергея Павловича Королева, а второй вот этот домик, он был гостевой. Сначала он был гостевой с 56 по 61 год. Здесь жили генеральные конструкторы, ну все те руководители предприятий, которые сюда посылали оборудование и делали, строили космодром. Обстановка очень-очень такая скромная, никаких излишеств, ничего у нас на космодроме не допускалось. Люди жили очень в стесненных условиях. Плюс к этому добавьте резко континентальный климат, очень сильные ветра. Но зимой здесь бывает до минус 40 и порывы ветра 25-30 метров в секунду, где летом страшнейшая жара, когда градусник обычный, он просто до верха доходит, свыше 50 градусов. Поэтому было очень тяжело. Плюс насекомые, про которые я сегодня весь день повторяю, пожалуйста, смотрите под ноги. Ну, клещи всякие такие, ради бога, пожалуйста, потому что проблемные. Во-во-во-во. Итак, значит, сейчас, смотрите, мы смотрим домик гостевой. А в 61-м году, когда приехали космонавты, этот домик дали космонавтам будущим. Здесь жили Герман Титов, это знаете, наверное, да, космонавт номер 2, и Гагарин. Вот ночь перед стартом они провели в этом домике. Пойдемте. После этого он не использовался. Нет, почему? Он активно использовался, а больше ничего не было. Они здесь и жили. Экскурсия и Гагарину нама. Штай че гивяно Гагаринас ir Титовас. Kartu su minė kitų kosminių turistų keliauju į apžvalgos aikštelį, iš kur matysis starto aikštelį. Ir jau greit, beveik už valandos, paleis raketą į kosmosą. Du astronautai ir kosmonautai, Jurčikinas ir Fišeris, laukia raketoje starto. Nuo dabar jie vadinsis ir Argonautais, todėl kad pirmą kartą istorijoje šiam skrydžiui suteiktas vardas ir kosminis laivas turi vardą Argo. Jie vyksta į tarptautinę kosminę stotį, pakeisi ten buvusių prieš tai dirbusių žmonių. Jie atkabino raketos laikiklius, iki starto liko 40 minutės. Jau prasideda visi namybės. Raketa pakilo, kosmonautai išleisti, maždaug per 5 sekundės pasiekė stratosferą.
Iš karto raketai palikus pakilimo aikštelę, pakilo labai stiprus vėjas ir vietiniai gyventojai kalba, kad visą laiką maždaug sekančią dieną arba dar sekančią dieną vyksta labai dideli klimato pakitimai apylinkėse. Labai pakyla vėjas, labai staigiai krenta arba kyla temperatūra. Taigi dabar jau iš karto po raketos pakilimo jaučiamas labai didelis vėjo sustiprėjimas ir lauksim, kaip pasikeis artimiausio laiko oro temperatūra. Dabar yra 2:00 nakties vietos laiku. Po raketos paleidimo iš karto pakilęs labai stiprus vėjas atnešė lietų ir didelį šaltį, tačiau dabar lietus nulijo ir oras jau atšilo. Ir vakar, pavyzdžiui, 2:00 nakties reikėjo tikrai striukės, buvo apie 5 laipsnius šilumos, dabar yra ko gero gal koks 15. Netrukus atvažiuos autobusas, mane su visa grupė išvežti iš Baikonūro kosmodromo. Toliau aš tęsiu savo kelionę po Kazakstaną, o su jumis noriu atsisveikinti ir padėkoti kelionio organizatoriui Baltic Clipper už pagalbą organizuojant šią kelionę. Iki susimatysim kitose laidose. Nes čia yra safe zona, čia žmonės, kur yra, išeina iš anturažo, išeina iš rolės. Jie gali pabūti žmonėmis atgal, jie gali pavalgyti, gali nusiimti kostiumus savo stebuklingus, monstriškus. Laidos vedėjo apranga iš parduotuvės Urban Explorer. Drabužiai gyvenimo nuotykiui. Urban Explorer.